pirmas paukštis, varžybos, Pagėgiai. 180 km. Tai yra kiek dabar valandų, Linai? 9 valandos 30 minučių, paleista 6 valandą. Vtaroj etap, Pagėgiai. To 80 km, pirmai golubi. 9:30. O dar vienas grįžta. Antras balandis. 16 metų. Второй голубь 16 года. Двиметис пирмас, а антрас триметис. Парашите и ранжи. Вильный посероди. 22. И с вездой? Ну. Taip. Ketvirtas paukštis. Trečios nepavyko įrašyti. Einam. Ne ten dar. Einam. Ketvirtai golubi. Metinukas. O. Metinukas. Nežino, kur įlysti. Tai va, ketvirtas paukštis. Pasirodė. Pietai golubi. Einam. 17 metų patelė. Vienas 0-2-6. Penki paukščiai iš 53. Šeštas paukštis. Kiek dabar valandų? Sunkiai renkasi, vėjas nubloškė. Į šalį 10:45, stiprus vėjas. Сильный ветер, 10:45, только шестой голубь прилетел, выпустили, 6:00 утра, 180 километров от меня, 591 голод. 591 голод. 591 паукшти išleido Vilniaus klubas registruota varžybom. Ir kaip matom, labai sunkiai renkasi. Bus vėjas nubloškęs. Lik nuo Vilniaus krypties 7 paukštis pasirodė. Labai sunkiai renkasi.
седьмой голубь. Кажется, с другого направления совсем. Сука, ратусилгой. Дарня пресискрейда. Čia kaip lėktuvui sunku nusileisti, ar ne, ant nutupimo tako. Nu, pagaliau. Einam. Septynioliktų metų 1066. Septyni paukščiai iš 53, 7 galubiai, tolka iš 53. Devintas paukštis. Margė. Einam. Nepastebėjom, kada aštuntas lindo. Devintas golubis. Nu, nors tiek. Labai vėjas išblaškęs paukščius ir yra kaip yra. Iš kur linai atėjo? Nu, o linas rodo, kad atėjo nuo pietų. O turėjo ateit nuo šiaurės vakarų. Va, nuo tenai. Dešimtas metinukas, 1:59, jo, 10:11:55. 10 paukščių tik tai yra. Dvyliktas paukštis po pauzės. Двенадцатый голубь. Двухлетний. Гришта 11 паукстис. Metinukas. Einam. Tai va tokia sunkios varžybos. Tokie trūdnai sarevinovaniai va tą dienį. Ну, есть как есть, ветер, на том и буду кончать. Спасибо, кто смотрели до конца, Гедиминас, Литва. Всем добра, добрый лед. Такие. 15 паукстис. Швеси Бержине, Потяля. Vargus navagė.
Koks vėjas. Metinukė.